Ką, vėl skaudžios varžybos, pralošta stipriai komandai dideliu rezultatu. Gal reikėtų kažkiek atsiprašyti ir žiūrovų už tokį žaidimą. Nu, neina mums, trūksta tų žmonių, trūksta to susižaidimo iš tikrųjų. Ypač iškritus pagrindiniami žaidėjai, mes sunkiai organizuojam atakas. Pradžioje kažkiek ir neblogai sekėsi ir tie deriniai, ir gynybos kaitaliojimas. Kiek ir neblogai buvo, bet paskui Rytas parodė savo jėgą, išpildė savo, labai gerai pataikė tritaškius ir to pasekoje nutolo. Klausimai? Būtent daug tritaškių Rytas išmetė ir nemaža dalis jų buvo tokie visiškai laisvi. Nepavyko gynyboje būtent susikeisti ar... Ne tai, kad susikeis visiškai, jų žaidimas ir ant to paremtas, kad eina atakuoja tol, kol suras laisvą žmogų. Ir kaitaliojom sistemas, bandėm aikštę, pradžiai paėjo, bet paskui vat, ir baudė. Ir bandėm kažkiek paspausti ir ant to baudė. Nu, tiesiog taip gavosi. Ir tą greitą jūsų polimas surakino visiškai Rytas nulis taškų greitose atakose? Taip, jie aktyvus, jie turi gerą keitimą, gan fiziškai tvirti yra. Mūsų jaunimas dar nėra toks tvirtas, paspaudžia, išleidžia kitus, vėl paspaudžia ir kažkiek mes subyram ant to reikalo. Treneri, kada galima sulaukti jūsų pagrindinį žaidėją Janavičiaus? Nu, jisai apie mėnesį laiką, jam ten pėdos raičiai yra trūkę ir lauksim kol sugys, ačiū Dievui, operacijos nereikia, bet 4 savaitės turi užtrukti šitas reikalas, kai gyjimas bus, matysim. Labas vakaras, esu patenkintas savo komandos žaidimu. Pavyko pasidalinti minutes, pavyko įžaisti visus žaidėjus. Manau, visi davė gerą indėlį. Taip pat pavyko kai kurie sumanymai gynyboje. Neleidom varžovui pelnyti daug taškų ir neleidome labai daug laisvų metimų. Ir to dėka, aš manau, kontroliavome rungtynes. Atrodo, treneri, kad pavyko neblogai pasinaudoti ir varžovo gynybos klaidomis. Matėme daug tų laisvų tritaškių iš jūsų komandos pusės. Nu, mūsų žaidimas yra toksai greitas ir laisvas, kad mes susikūrėm progą ir pirmą pasitaikiusi turime laisvę mesti tritaškius. Mums jie tritaškiai patinka, mums jie įkrenta ir kol kas tai mums yra laimintis. Gytis Radzevičius antroje mačo pusėje buvo išleistas sekšti, kodėl nepabandėte jo pirmoje dalyje? Todėl, kad čia yra 3 žaidėjai šitoj pozicijoje ir neina visų 3 sudėti iš karto, jie turi sulaukti savo eilės. Ir labai gerai jisai išėjo, davė mums energijos, įmetė taškų, susigynė, perėmė kamuolių, tai svarbu teisingų laikų išleisti. Tas pats Machala, toks labai motivuotas, atrodė iš tikro, išėjo į aikštę daryti darbų. Manau, jis labai pasilgęs yra krepšinio ir stengiamės jį įvesti, kuo daugiau stengiamės ant jo žaisti derinių. Kai kur jisai gerai sudirbo ir gynyboje, taip kad esu patenkintas visų žaidėjų pasirodymu. Treneri, kadangi, kaip skelbė Rytas, esate jau kažkiek atsakingas už sporto dalykus visus, žaidėjų paieška, kaip sekasi su naujo aukštaūgio paieška? Gerai sekasi. Darau viską tą patį, ką dariau iki šiol komandoje ir ne tik šioje, ir visose komandose darydavau tą patį. Tai ieškom žaidėjų, tariamės, esame arti susitarimo. Manau, kad po rungtynių turėsiu kažkokių naujienų pasikalbėję su klubo vadovybė. O vieno dabar žaidėjo yra tik ieškoma ar 2? Kol kas vieno.